Kiekvieno, nuo pupelės iki puodelio. Tosta. Pusryčiau, nenuobodžiai. Išvaizda gali būti panaši. Tačiau tai, kas svarbiausia, pajuntama. Skonis, švari sudėtis, dovanota gamtos, o atrinkta ekspertų. Pajuskite skirtumą. Livin. Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai. Penktadienis, lapkričio 5 diena ir su jumis laida Delfi rytas. Žinote tai, kad tradicija tapo, jog penktadieniai su jumis sveikinosi ne viena čia Delfi televizijos virtuvėlėje. Man kompanija šį rytą palaikys šitą graži, turbūt viena žinomiausių Lietuvos pramogų pasaulio porų. Jeigu galiu taip vardyti, Deividas Zvonkus ir Stanislavas Stavickis Stano. Sveiki, vyrai. Labas rytas, Lietuva. Labas rytas, mėly Delfi TV žiūrovai. Džiaugsmingai jums pristatau Kristina ir Stano! Štai, jūsų aplodismentai! Štai, manau, kad pagrindinis vedėjas šiandien bus Deividas, aš galbūt galėjau pasimti ir laisvą dieną ir tiesiog jūs vyrai čia palikti du, bet truputį papasakokit. Kaip fainai, kai mane įvertina. Yeah! Tas rytas, ar jūs esate tie ankstyvo ryto žmonės, ar nelabai džiaugiatės tuo, kad reikia keltis? Nu, at, matot, žmogus atitruko nuo šeimos, manau, kad paliko žmoną miegančią, pabėgo. Pamatė šalia gražią moterį ir vat, kas daros, kaip tiesiog astronomas supilo. Žinoma, kai pamatau šalia gražią moterį, tai atsigaunu. Nebūk durnas, nežinai, kiek nesąmonė, mes dabar esam tiesioginė maiterinė. Va, tai aš, kai atsirado gyvenime vaikai, be abejo, teko prisiversti labiau anksčiau keltis dažniau. Va, o šiaip aš esu visiškas pelėda ir jeigu niekas neriboja mano grafiko, tai aš natūraliai einu miegot kokią antrą, trečią nakties ir miegu iki 11. Kūrybininkai, ar ne? Tie žmonės tokie yra šiek tiek naktiniai paukščiai. Jo, visa kūrybos sutiksiu su savo pilvotų draugų baigėsi tada, kada atsiranda vaikai. Kai gimsta vaikai ir ypač kai pradeda lankyti darželius mokyklas. Amen. Aš atsimenu, kai man reikėjo vesti sūnų į pirmą klasę ir kai pamokas prasidėdavo 8 valandą ir aš staiga suvokiu vienu momentu, kad man teks keltis 7 ir prieš 7, kiekvieną dieną. Ir nemažai metų. Taip, ir kad tai truks 12 metų. Kaip fainai pakalbėjai, aplodismentai, super! Pasisakė Stano. Manau, kad šiandien tikrai bus daug emocijų ir bus daug įdomių pokalbių, o aš noriu pristatyti žiūrovam, kad šiandien bus ne tik šie du šaunus vyrukai, taip pat šiandien bus ir gyvos muzikos atlikėja Justė Kraujelytė, čia gyvai atliks savo naujausią dainą, pristatys savo muzikinį klipą. Taip pat neapsėsim šį rytą ir be politikos, kalbėsime su apžvalgininku Andriumi Užkalniu apie prezidento Gitano Nausėdos komunikaciją. Na ir iš tikrųjų visko bus daug, o be abejo rytą reikia pradėti, mėlėjai, nuo pusryčių. Kągi, rytas prasideda nuo pusryčių, kaip ir sakiau, ir turim čia daug visokių ingredientų, tokių pusryčių ingredientų, kiaušiniai, daržovės, papasakokit, ką čia gaminsit. Kuris iš jūsų šefas bus šį rytą? Šefas būsiu aš. Kadangi šeimoje gaminti turi bobą, tai gamins Stano. Lengvas, iš kur tu šitų lenkiškų nesąmonių prisigaudi? Ar tik ne Lenkė būsi kokia vedęs, ką? Nekurstikite nacionalinės nesantaikos. Tai vat aš nekurstytinamas nacionalinės nesantaikos noriu pristatyti patiekalą, kurį mes gaminsime. Jis yra labai nacionalinis, labai politinis ir susijęs su šiuolaikiniu kontekstu. Suprantam situaciją Baltarusijoje, suprantam, kad turim 4000 irakiečių, afganistaniečių, iraniečių ir kad niekur nepabėgsim nuo jų. Ir turint omeny, kad šalia dar labiau išprotėjęs diktatorius negu Zvonkus Baltarusijoje.
Reikia pradėti mokytis gaminti iranietiškus patiekalus. Susipažinti su kultūra. Na taip, neaišku, kuom čia viskas baigsis ir gal teks mums su Zvonkum varyti dirbti ir jos šerti kur nors pardavinėti lariokę. Atidaryti, žodžiu, savo verslą. Tai taip, mano buvęs kolega Jonas to ir užsiima dabar atsidarė kažkokį ten maisto gaminimo versliuką. Tai čia netgi ne pokštas, ne bajeris, gali rimtai tekti ateityje to užsiimti. Jo, o klientai, kaip be būtų gaila, gali būti tie, kurie pripratė prie būtent tokio maisto. Todėl mes pasidomėjom. Žinau tik vieną dalyką, kad papasakokit, kas čia bus, nežinau, kad bus šafranas. Tai mane čia sužavėjo, tas prabangus prieskonis. Taip, nu, yra tvarsme... Didelis noras antivaksorių atkeršyti Delfiui už skleidžiamą melą apie skiepų naudingumą ir panašiai. Tai mes palaikydami antivaksorius užsakėm Delfiui pagrindinį ingredientą, kad nupirktų šafraną, nes yra žiauri brangus. Tiesiog jau nereikia šitą kiaušininį tikrai. A, tiesiog paerzinti, ar ne? Nu, aš norėjau, kad išleistų biškį pinigų. Vat iš karto jaučiasi, kas surinkinėjo jo. Produktus. Tai nupirkom šafraną, o gaminsimės iranietišką omletą. Prašau, prašau, prašau prie darbo, jeigu reiks pagalbos, turi savo padėjėją Deividą. Aš komentuosiu. Gerai. Ar tau reikia kažkokios pagalbos, dabar papasakau, ką tu čia darysi. Gerai, tai aš iš tikrųjų nežinau, ką aš darysiu iki galo. Aš šiek tiek pasiskaičiau, esu buvęs Marokė, turiu gerą draugą Marokė gyvenantį. Vat, ir aš esu gaminęs marokietišką kiaušinienę. Tai aš kažkas suprantu. Panašaus bus, ar ne? Jo, kažkas bus panašaus, pasiskaičiau, kas yra iranietiška kiaušinienė. Jinai beveik nesiskiria nuo marokietiškos. Ir šiaip jinai beveik nesiskiria nuo lietuviškos. Nu, kalbu apie omletą, nes tas pats yra velnės. Kas yra omletas, bent jau mano kaip šeimos galvos suvokimu, tai yra maisto likučiai, kurie yra šaldytuve. Nu, tarkim, ten liko pomidorų, liko, liko ten kažkokį žalumynų, sūrių, viską sumėti į puodą, suplakį. Ir kepi, ir gaunasi žiauriai skaniai. Ko daugiau tų maisto likučių? Jo, ir nešvaisto maisto, ir puiku. O tam, kad būtų tas iranietiškas, afganistanietiškas ir panašus prieskonis, va turim šafrano, turim tikiuosi čia kuminas, ane yra? Ko gero taip, tai turėtų būti turim, kuminas. Vat, nuo tokio pagrindinio kalendros turim. Kalendra yra labai skanus prieskonis. Kalendra yra Martas kalendra. Ir man labai patinka, nors kai kuriems žmonėms jisai yra itin šlikštus kalendra. Ir man labai keista, kad yra iš vis tokių žmonių. Netgi yra tokia tarptautinė diena be kalendros. Tikrai yra? Tikrai yra tokia diena. Nors man šitie psichai susirenka kažkokiai Facebook'o grupiai. Ir jų daug yra, jų yra 10 000. Bet kalendra labai daug kur naudojama. Ir uzbekų virtuvė, ir plovai visi, ir visa kita. Tai aš manau, kad mes pradedam. Aš matau, mes turim bulvių. Ar jas reikia virti, ar ką daryti? Dabar papasakom. Man atrodo, kad delfinai žalios bulvės valgo, ar ne? Jo, Zvonkau, žiūrėk, bulvės reikia išvirti. Jos yra plautos, nereikia jų aplaižyti prieš tai, tu gali tiesiog įmesti į podą, prieš tai į podą įpilti. Tai koks man skirtumas, vis tiek tu virsi? Ne, aš gaminsiu tą šmakalą. Tu turi tai, išplauti. Kadangi tavo yra receptas, tai tu tiksliai, sakyk, tiksliai kiek įpilti vandens? Įpilk vandens per 4 piršto storumus. Davai, delfino peleko. Gerai. Gerai, tai aš tuo tarpu paimsiu peilį, jisai žiauriai aštrus, paimsiu šitokį, nelabai aštrus yra, nes man net baisu, žinau, kad aš paėmiau tos peilius išsibandyti, tai vos nenusipjoviau peliako. Bet kiaušinius tiesiog paprastai, tik tai aš visą laiką, kai kiaušinį daužau, aš tai darau virš kriauklės, nes man ne kiekvieną kartą gaunas, o kai nesigauna, tai tada visas stalas būna kiaušinėje, tai aš einu čia gerai. Po gero čia. Storas pasitrauks. Jo, aš tik tai norėjau papildyti, kad visi suprastų, nes šiaip šiuolaikinė televizija dar neskleidžia kvapų ir neleis pajusti skonio, kad stano visi vaikai valgo kavinėse kažkodėl. Tai viskas, ką jis paruošia namie, lieka nesunaudota. O iš tikrųjų, kokie jūs esate, buvo esat tėčiai, šeimos žmonės, jūs esate tie, kurie gamina visai šeimai vakarienės, ar vis tik na, tų darbų yra tiek daug, kad kartais tikrai tenka pabėgti kavinę ar užsisakyto maisto?
Aš gaminu kokius 2-3 kartus per metus, tai labai dažnai. 2-3 kartus. Jo, kiek Stano gamina, Stano turbūt dažniau gamina, nes mes susitinkam gal pas jį kokius 2 kartus per metus ir visada jis gamina. Nu, tai panašiai gauni. Štai žiūrėkit, Delfis turėjo pirkti šafrano ir pataupėm kiaušinių. Kiaušiniai pas mus yra su dar plunksnom. Ekologiški, tiesiai. Bet jos gal reikėjo su visu lukštu kepti. Tu tikrai teisingai perskaitai receptą. Tikrai teisingai, zvonkutė. Ar jūs man galit pasakyti, kiek metų jūs esat pažįstami? Mes esam pažįstami metų kokius 20 turbūt. Nuo tada, kai atsirado tokia keista grupė delfinai, kur 18-metis kažkoks tai iš Rusijos atvažiavęs vaidinantis lietuvį Stanislavas pradėjo taip sakant dainuoti. Tai kažkur užkulisiuose susipažinom. Galiu parodyti, kaip reikia nuvalyti peilį. Tai koks skirtumas, suvalytų ar nenuvalytų, tave pasmeigsiu. Mėlėjai, jūs toks kombo esat dviejų, atrodo jau neatskiriami. Ir dabar jūs tikrai ir daug juokaujat, ir daug ironizuojat. O jūs esat geriausių draugai, galima taip sakyti? Aš noriu atskleisti tokią paslaptį, kad rytoj, šeštadienį, mes taip nesitariam. Aš atskleisiu. Mes švesim mano kolegos, Deivido Zvonkaus, gimtadienį rytoj. Sveikinsim visi ir sveikinam jo, dabar šiandien. Šiandien dar nesveikinkit, čia rytoj. Jo, rytoj. Ir, nu, kuo tai susiję su šituo? Aš esu pakviestas į gimtadienį, klausiu, ar geriausi draugai. Ir aš manau, kad tai įrodymas yra aiškus, kad aš esu vienas geriausių draugų, nes mane pakvietė gimtadienį. Labai, o žinot, kai klausia, kai būna poros, kurios 20 metų gyvena kartu ir klausia jų paslapčių, o kaip išlikti tais geriausiais draugais, ar jūs turit kažkokių savo draugystės paslapčių? Oi, taip, tai yra nesumeluota ir nuo širdį nepagarba vienas kitam. Mes nieko nevaidinam. Juoko, aš suprantu, jūsų santykiuose yra tikrai daug, ar ne? Jo, nu, iš tikrųjų, mes nesam tie draugai, kur, nu, kur pastoviai kiekvieną dieną sustinka, varo į kavines, mes kaip tik mūsų jungia abu tai, kad mes nuoširdžiai nekenčiam bendrauti. Mes nesuvokiam, nu, aš apie save šneku, bet man atrodo kolega palaikys. Aš nesuprantu, kai žmona man, pavyzdžiui, sako, nu, einu su drauge sustikti, aš klausiu, ką reikia aptarti, kokie klausimai, nu, koks rezultatas turi būti sustikimu. Jokio, einu susitikti, aš to, net ne, mano smegenys tiesiog atsijungia, nes aš negaliu suvokti, kaip galima eiti, tiesiog susitikti. Reikia kažką aptarti, reikia padaryti kažkokius sprendimus. Su tikslu. Būti, ar ne? O susitikti be tikslo. Nu va, jisai viskame ieško naudos, prisipažino. Žinot, aš pripažinsiu, ruošdamas šitai laidai, aš žiūrėjau, kas čia apie jūs buvo rašyta paskutiniu metu ir tokį smagų straipsnį radau, tai tokios nuotraukos atsiminimai iš delfinų laikų. Jūsų su kolego, su kuriuo tuo metu grupėje buvot, net vardo dabar nepasakysiu, nuotraukos. Ar kaip, Stanislavai, tu tuos laikus atsimeni, su nostalgija, su šypsena, nežinau, gal pasilgsti to, koks, nu, kaip viskas buvo, koks pats buvai? Jisai su šiksena prisimena. Nu, aš buvau šiek tiek plonesnis tuo metu. Bet už mane, ne už save dabartinę, už mane plonesnis. Tokią barzdelę turėjai madingą. Jo, jokingą barzdelę. Ir esmė yra paprasta mano viso dainavimo ir mano bijimo scenoje, taip, kad, taip pat kaip ir Zvonkau šiaip irgi. Tai yra atsitiktinumas, kad tiesiog prie hebros prisiplakė, jo atveju, kad prie talentingų kitų žmonių, mano atveju. Kad prie jo, kaip prie talentingo kitas bičas prisiplakė. Mano atveju tiesiog. Mano atveju tiesiog taip sutapo aplinkybės. Aš tikrai nesu dainininkas, neturiu gero balso, ar turiu? Ne, neturiu. Tik tiek, kad už mano geresnis, bet už mano daugumos geresnis. Tai balsų gero neturiu ir, nu, nežinau net iš tikrųjų, kaip taip gavosi, kad aš tapau dainininku. Aš save suprantu ir netgi kartais vertinu kaip tekstų kūrėja, galbūt kaip muzikos kūrėja. Nu, tai faktai byloja. Vat, bet kaip dainininkas aš nesijaučiu stiprus ir mane netgi asmeniškai labiau džiugina kurti kitiems negu
negu pačiam atlikinėti dainas. Todėl čia tie visi laikai delfinų, tai yra labiau atsitiktinumas negu... Bet smagugi buvo. Va, o prie puodų ir pjaustimo lentos jau nebe atsitiktinumas, o gyvenimo dėsningumas. Smagu, smagumą tai nelabai buvo smagu, nes kai tu esi savo vietoj, tada yra smagu. Vat, nu, kaip dabar, aš virtuvėj, nu, viskas smagu. Ne, net bobo turi būti virtuvėj. Taip, taip, taip. Taip. Tai, tu savo vietoj. Jo, tai, o tada, nu, kai tu matai aplinkų, vis, kad visi yra geresni, kažkaip labiau scenai sutvirti žmonės, tai... Nėra iki galo smagu. Šiandien mes turėsim puikią atlikėją, su kuria galėsim pasikalbėti. Jūs tą Kraujelytę pristatys savo dainą, padainuos. Kaip jūs, jūs esate jau tokie grandai vis tiek Lietuvos muzikos pasaulio, kuriat muziką, kuriat dainas. Kaip jūs dabar matot šio laikinę lietuvišką muziką ir lietuvių, kurie jūs džiaugiatės jais, galvojat, kad iš tikrųjų, na, nežinau, perėjome kažkokį kitą lygį, ar mums dar toli iki kažkokio aukštesnio lygmens? O, kiekviena karta turi savo vaibą ir kiekviena karta turi savo gabius žmonės, genijus ir mažiau gabius. Tai jaunimas šiais laikais talentingas, kosmopolitiškas, daug kuo domisi... Žiūri labai daug visokių ten amerikietiškų making-offų ir taip toliau. Ir be abejo, stilius, skonis, viskas keičiasi, nes ir turi keistis. Visam pasaulyje nuolat keičiasi. Aš atsimenu, pas mane kažkada buvo tos, nu, tarkim, gal nėra net labai jauna. Teoriškai, ne, jauna, bet nu, kiek yra jauna, žinai, man jauna vis laikai tai yra 18-19, jaunas žmogus, toks atrodo, viskas, kas virš 20, jau nebe jaunas. Tai buvo Jessica Shire tokia dainininkė. Ir vat, jinai, vat, man atrodo, atstovauja šiuolaikinės kartos požiūrį į muziką, į darbą, kas man labai patinka, kas mane labai džiugina. Jinai ne tik tai, vat, nu, tarkim, reikia ateiti į studiją, kažkokį padaryti, net ir mažą darbelį, jinai jam ruošiasi, jinai gilinasi. Kalbant apie pačią muziką, jinai bando save tobulinti, studijuoja čia, važiuoja į UK studijuoti, pastoviai bando tobulėti. Tai yra pliusas, šios kartos pliusas. Na ir kitas dalykas, kad mūsų laikais, tai žinokite, nu, tam, kad taptum žvaigždę. Tu prisipažinai, kad jau nebe tavo laikai. Mūsų laikai tai dabartiniai, aš jaučiuosi savo laikais. Tai vat mūsų laikais, tam, kad taptum žvaigždę, o kaip Zvonko reikėjo arba permiegoti su prodiuseriu, arba... O kodėl tu sumažinai? Nu, nes... Kad nevirtų, tipo, vanduo nebeverda, aklas tu gal. Atsiprašau. Tai... Reikėjo arba daug pinigų ten investuoti, albumus leisti, susirasti leidybos specialistus. Bet jeigu pirktų, dabar visi ir leistų tos albumus jo. Ir toliau, čia grinai komercinis Šiais laikais yra šiek tiek pasikeitusios aplinkybės. Jeigu tu esi talentingas ir jeigu tu tiesiog turi internetą, tu gali kelti į YouTube'ą savo nuostabius kūrinius ir jie gali išpopuliarėti. Ir tada tai jums susidomės. Anksčiau to kelio nebūdavo. Ir nebūdavo šitų visų X faktorių. Nu, va, todėl ir išjungiu, matai, kas vyksta. Tai verda, turi virti, o ne šiaip vandenį plūduriuoti. Neturi vanduo kristi ant viryklės. O kaip sakot, ar ne, čia pajokavai permėgojo su prodiuseriu, kažkada anksčiau kažkokie tokie, na, tarsi kiti Aš laikai buvo... Na, žinot, su prodiuseriu nebūtina gultis į lovą, galima ir ant laiptų. O tas, žinot, įsivaizdavimas, kad ateis žmogus, na, tarsi ir talentingas, ir prodiuseris padarys jį žvaigždę. Būdavo tai, ar vis dar egzistuoja, ar nebėra visiškai to? Ar galima iš esmės žmogaus, na, pagaminti, padaryti žvaigždę? Jeigu yra iš ko, jeigu nulį dauginsi iš šimto, vis tiek liks nulis, tai... Ir šiais laikais be abejo yra keletas tokių gan stambių muzikos vadybininkų, pas kurios pakliuvę atlikėjai gali, aš nesu vadybininkas. 100 kilogramų. Nėra 100, bet aš ne vadybininkas. O kiek jau dabar? 96 kokie. Nu tai 100. Ne. Nu gerai, pavalgysiu omletą bus 100. A, nu taip, taip. O kodėl tau taip aktualu? Tu visą laidą vis bandai pabrėžti. Nes tave tai skaudina. Nu, tai jūs kūdas, tu kaip dviratis, pasirodyk dar į kamerą, ar čia ble gražu yra. Tai va, yra vadybininkai, kurie turi daug įdirbio ir jie gali atlikėję, kurio patikėjo, gali tikrai pakelti į aukštesnį lygį, apsiėmę juo.
Bet čia būtent vadybininkai. Mes su Stano tokie nesam. Nu, tyla. Stano galvoja beje, kad jis yra vadybininkas, bet jis nėra, tik pats to nežino. Ne, ne, aš bandžiau būti prodiuseriu, o prodiuseriu, nu, dirbti su žmonėm, ta prasme. Turėti grupės, turėti atlikėjus. Man taip absoliučiai nesigauna, nes man neužtenka kantrybės su žmogum. Labai daug bendrauti reikia. Reikia labai daug bendrauti ir tos nesąmonės visas atlikėjo. Nu, tai skambinis, kai sveiki, šiandien koncertas ar pasiruošęs, kur koncertas, koks koncertas, aš ten nydoj. Ir panašiai. Ir man visą laiką šito vietoj, kaip sakant, plionkė trūksta ir viskas ir aš... Tai dabar jūsų bendri darbai, bendri projektai, na, jūsų vardus ir veidus visą Lietuvą puikiai žino, o ties kuo dabar labiausiai dirbat? Na, aš paskutinius 10 metų nemažą laiko dalį skiriu televiziniams darbams tiesiog, vat, visai muzikai, kuris skamba televizijoje, o laisvalaikiu taip pat einamėjai įrašų studijos darbai, kaip ir pastano, ten įrašyti diktorių, ten taip toliau, kažkokiai tai ten vizualizacijai sukurti muziką, kažkokią vieną kitą dainelę parašyti. Nu, Stano paskutiniu metu daugiau dainelių rašo, man to jau nebereikia, nu, reikia, bet mažiau. Tai tiesiog sėdim, bet garso įrašai yra kol kas veikla, kuri vis tiek kažkokią tai kapeiką generuoja, ir, bet vis tiek visada smagu ateiti kažkur, kur nereikia pirkti produkto, o pagal duotą sąrašą Delfi nuperka pradžiui. Ara, o bendri darbai, nes tu paklausi dėl bendrų tai. Darbų, zvonkus tik neišgirdo, nes girdi kiekvienas tai, ką nori girdėti. O tai be abejo, bet tu kaip delfinas girdi ultragarsą ir infragarsą, tai tu išgirdai daugiau. Jo, mūsų... Tai atsakyk į klausimą, neišsidirbinėjęs. Mūsų bendras darbas yra sutaikyti Lietuvą, mes kūrėm dainas, skirtas taikai, mes esam žmonės nešantys. Jam tai yra darbas, o man tai yra pašaukimas. Iš tikrųjų... Tikslas, veikla iš idėjos yra sutaikyti žmonės, o ir... jisai atidirbinėja, kaip visada. Man yra, nu tas, nu, gerai, aš galiu prisipažinti, Sorošas man yra, nu tas, kiekvieną mėnesį aš gaunu po kelias dešimtis tūkstančių eurų į sąskaitą. O ko tu man nesakėjai? Nu, pasmenu, man reikia, žinai, aš dabar vaikai darželė eina, rūbelė reikia mes taip nesitarėm, aš dabar negaliu vienoje laidoje su tavim filmuotis. Nu, vat, Sorošas man moka plokščia žemininkai ir Kigolis man perveda irgi, tai aš turiu sutaikyti visus. Tai yra daina, aš noriu žiūrovams pasakyti, apie kurią, ko gero Stano kalba, kurią jūs sukūrėt ir sukūrėt iš komentarų, aš taip suprantu, kurie kalba, na, pykčio kažkokių komentarų, visas tekstas buvo taip. O paskutiniu metu mes kartus nuo karto su kolega leidžiamės į mažą tokią visuomeninę politinę satyrą. Ir kadangi kaip muzikantai esam niekam neįdomus, tai bent jau bandom skaldyti bajerius. Tai va, tai čia vienas iš tų bajerių. Bet iš tikrųjų, jūs užsiminėt, ar ne, kad ir juokaudami nuo iš pat pradžių tokio, su politiniu kažkokiu kontekstu, jūs domitės politiką, domitės, svarbu tai, kas vyksta? Mes kažkiek domimės. Nes jeigu čia kalbės kažkokie politologai laidoje ar būna dar kažką, tai mes nesam tiek įsigilinę, bet kaip eiliniai piliečiai mes esam susidomėję iš tikrųjų, mes mums nėra dzin. Jeigu taip sukonkretina, tai aš tarkim, nu, tarkim, jeigu paimsim kažką palyginimą, jo pastatysim šalia, tai jeigu čia pastatyti, bet jisai aišku netilps užkalnė Andriui, jo, o čia jau tai jeigu sustojėtų šalia. Šiandien nuotoliu su juo kalbėsim. Jo, tai jau tarkim, aš esu kokius 5 kartus už jį labiau politikoje susigaudantis, o Zvonkus, kiek tu, apie 90, ne, kažkas tokio. Aš manau, kad jis susigaudo, tu be reikalo jį nurašai, arba tu save pervertinė. Ne, nu, aš tiesiog labiau susigaudo, nu, ką daryti, kad aš esu toks? Tarsmartai, ar aš o tu pagrys, kodėl tau, tu iš kur tas neadekvatus savęs vertinimas? Nu, man taip atrodo. Ai, supratau, ačiū. Ir bus labai įdomu, nes šiandien būtent su Andrium galėsit ir padiskutuoti, kas čia labiau susigaudo politikoje. Šiandien būtent kalbėsim truputėlį daugiau apie prezidento komunikaciją, kuri sukelia visų visokių klausimų. Jaučiat susipriešinimą visuomeniai šiuo metu? Kaip iš jūsų matot tai, kas vyksta dabar? Jeigu labai, liūdina jūs tai? Jeigu labai trumpai, tai... Valdžios viršūnių susipriešinimas, tai yra Seimo daugumos ir prezidento institucijos atspindi tautos susipriešinimą. Jau, aiškia, tu susipriešinusi tauta lygiai panašiom proporcijom ir atstovaujama. Man labai dėl to liūdna, šia jau rimtai išneko, nes aš turiu draugų, kurie yra nuo širdus antivakseriai, ne apie Kigolį išneku, ne apie tos, kurie
kartu ir turi savo asmeninių kažkokių interesų. Kalbu apie tos žmonės, kurie pat nuo širdžiai vat, nenori skiepytis. Ir aš matau, girdžiu jų argumentus, jaučiu jų nerimą, suprantu jų baimę. Todėl nesu viena šališkas toks teigėjas, kad viskas čia gerai, taip ir turi būti. Bet aš tiesiog per savo gyvenimą esu patyręs, kas yra medicina. Kaip pats susirgau onkologinę ligą, mane išgelbėjo ne antivakseriai, išgelbėjo ne žolelis, išgelbėjo tradicinė, profesionali mokslo pagrįsta medicina. Todėl aš ją besąlygiškai tikiu ir raginu kitus taip pat stano, elgtis. Bet aš irgi mokslu besąlygiškai tikiu ir pasitikiu, bet aš nepasitikiu farmacijos verslu. Rieška argumentą man. Ar tu tiki, kad farmacijos verslas yra sąžiningas? Kaip tik ugnių iki golių, man atrodo, trūksta vieno subscriberio iki 100 000, tai tiesiog varyk. Mėlėjai, mes tuoj pratesim, nes čia truputėlį, ar ne, reikia mum apsitvarkyti ir gal jau netgi baiginėti pamažu mūsų kiaušinienę. Aš dabar labai trumpai su jumis atsisveikinam, trumpa reklama, bet netrukus sugrįšim, tęsim ir politinės diskusijas, ir gaminimą, ir visą kitą. SMS pinigai.lt. Pirmas kreditas iki 1000 eurų iki 12 mėnesių nemokamai. SMS pinigai.lt. Susidėliokit, kaip patinka. Juk dabar yra iš ko rinktis. Prekybos centras Baldurojus. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? O gal erdvaus vienatūrio? Autogidas.lt. Protingas pasirinkimas. Skausmas kas kart nurijus užvaldo jūsų mintis. Stiprus gerklės skausmas. Ir tai vargina. Štai Strepsils Intensive. Jo formulė įsiskverbė į uždegimo centrą ir efektyviai kovoja su uždegimu. Veiksmingai malšina gerklės skausmą. Sudė gerklės skausmui. Su Strepsils Intensive. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Pusryčiau, nenobodžiai. Dar niekada nulis nebuvo toks svarbus. Ženkime milžinišką žingsnį kartu, kad paliktume kuo mažesnį pėdsaką. Žalioja energija – tai greičiausias kelias į švaresnį ateitį. Prisijunkite prie kelionės nulio link. Prisijunkite prie NFIT. Meistriškumas – tai nuolatinis tobulėjimas. Ir tik tie, kurie nesustoja, pasiekia ne vieną dienį pripažinimą. Švyturys – tai, ką sugebame geriausiai. Gera, kai garsiai pasakai. Patinka medžiagos, kurių ant odos net nejauti. Mėgstu slidžiau. Patinka, kai viskas priglūdė. Didesnis man tinka labiausiai. Apie savo norus lovoje kalbė garsiai. Atras, kas tau maloniausia. Laniausiai Durex Invisible. Dydį ir gėlio kiekį rinkėsi tu. Viskas dėl nykštuko. Valgiam, valgom, valgysim. Septyni bet. Seven bet kazino. Septyni bet. Seven bet kazino. Septyni bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos.
Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Visos krepšinio aktualijos vienoje laidoje. Kalbėjai apie spragas, kur tos spragos yra didžiausios. Komentarai po rungtynių, analizė ir pokalbiai su žinomais krepšininkais bei ekspertais. Kiek per karjerą esi techninių pražangų gavęs? Ar esi gavęs? Vieną. Vieną per visą karjerą. Krepšinio zona penktadienį 18.30 per Delfi TV. Susidėliokit, kaip patinka. Juk dabar yra iš ko rinktis. Prekybos centras Baldurojus. Nekeiskite įpročio sužinoti. Patvirtinta visuotinė revakcinacija. Be elektros buvo palikti keli tūkstančiai žmonių. Svarbiausios temos ir pašnekovai. Naudojame papildomas techninės priemonės, kurios mums gali padėti geriau organizuoti savo darbą ir valdyti situaciją. Delfi diena. Nuo pirmadienio iki penktadienio. Nuo 15 valandos per Delfi TV. Grįžtame, mėlėjai, į Delfi televizijos virtuvę ir mano akim gražiausias vaizdas vyrai gamina Stanislavas Tavickis ir Deividas Vonkus. Šįrytą... Stano gamina, aš komentuoju. Va, komentuoju. Tai noriu priminti tiem, kas ką tik įsijungia, kad vyrai gamina iranietišką kiaušinienę. Iranietišką kiaušinienę su iranietišką kiaušinienę iš bulvių. Štai yra pagrindinis patiekalas. Dėl ko aš ir pavadinau šitą šmakalą iranietišką kiaušinienę. Tai yra šafranas. Šafranas, šafranausko patiekalas. Va, žiūrėkit, kaip reikia naudoti šafraną. Kai ateini į Delfį filmuotis ir kai tau nemokamai duoda šafrano, tai vat įberi... Niekas ten nebyra. Tai niekas nežino, tada paimi šafraną ir dedi į kišenę. Labai gerai, prakintai prasitūksiu šiandien. Pasdingai. Tai va, šafrano įdėjom, dabar šiek tiek kumino. Tu pigesnių gali dėti, ar ne? Jo, jo, čia druskytės, druskytės, reikia nepagailėti. Čia sodo, ne druska. Neberk per daug. Tada sūrio, vat. O aš labai atsiprašau už klausimą, o kiaušinieniai bus kiaušinių, ar iš vis ne, ar tik bulvės? Viskas gerai. Man valgyti nereiks. Kristus sakė atleisti ir aš to atleidžiu tavo durnumą, nes vat, taigi, matėjai, ką tik kiaušinius ten daužiau, taigi viskas jau padaryta semai. Dar, gal parodykim, kad įsitikintų žiūrovam, kad štai, kas čia gavos, kaip tu jį pavadinai, šmakalo ar ne tokiu gražiu. Viskas yra sudėta, čia yra ir kiaušiniai, ir daržovės, ir viskas, ką turėjom Delfi šaldytuvę. Spekuliuoja, nes žiūrovai nei užuodžio kvapo, nei galės paragauti skonio, dėl to jisai maivisis, kad yra skanu, nors iš tikrųjų čia bus baisu. Štai dabar pakepsim bulvės, nes kolega, kaip matosi iš paveikslėlio, bulvės mėgsta. O, žiūrint, kokie pasirinkimai, tai šiandien pasirinkimo neturiu, tai valgysiu tavo. Taip. Iš ryto Sočiai galima pavalgyti, ar ne? Tu reikia Sočiai, nes... Jo, bet tas Tano kilęs iš Sočio, tai gali Sočiai pavalgyti. Tai tiesa, sakant, aš noriu atskleisti šiek tiek informacijos apie savo kolegą. Šiaip žmonės labai skirtingi yra fiziologiškai, tarkim. Aš nesu linkęs būti stambesnis. Deividas, jisai iš principų yra, nu pažiūrėkite, jo kaulą ir mano kaulą. Ką čia lyginti? Skiriasi, tikrai skiriasi. Jo, matosi, kad jisai yra juodaodis. Jo, tai dėl to kiaušinienė gaminu iranietišką. Tai, tarkim, mes su jo kažkada bėgom kartu. Tai net ir nepaisant to, kad jisai žymiai rimtesnis vyras, bėga jisai net geriau už mane. Todėl prašau nenuvertinti ir turėti omeny, kad jau kelis mėnesius iš eilės jisai aktyviai sportuoja. Jeigu man užtenka kantrybės ten kartą du į savaitę išbėgti pasibėgioti, tai žmogus varo kas dieną. Nu, bet tai čia dėl sveikato, čia nebūtina tuo girtis kažką. O kalbant apie tą sveiką gyvenimo būdą... Kiek gyvenate pagal tą sveiką gyvenimo būdą, kiek žiūrite, iš tikrųjų, kiek jums svarbu, ką čia gamindami dedat, kiek kur angliavandenių, kur kiek riebalų, sekate tai? Svarbi dalis gyvenimo? Na, gyvenimas būdoje yra kažkiek ribotas, bet nu, sveikumas svarbu, ar tavo gyvenimo būda sveika? Mano gyvenimo būda. Apie gyvenimo būda. Na, tai klausi apie gyvenimo būdą. Taip sakė? Taip, taip.
Nu, čia, žinai, Delfis ką padarys. Ne, iš tikrųjų, aš bent jau nesu kažkoks tai fanatikas. Tiesiog yra keli kenksmingi dalykai, kurių stengiuosi nedaryti. Tai ten nevartoti alkoholio, nerūkyti, narkotinių medžiagų nevartoti. Bet daug dirbu kompiuteriu, kas yra nesveika. Jo, aš tai stengiuosi rūkyti, gerti ir nedirbu kompiuterį. Ir išsigydai vėžį. Jo, ir išsigydžiu vėžį. Jokauju, tiesą sakant, kad būtent po tų vat, nugyvenimo savo aplinkybių pakeičiau požiūrį. Prieš tai man atrodė, kad bet kuris vyras yra bent jau iki pensijos nemirtingas, kad jam niekas negali atsitikti ir niekas neatsitinka. Ir kai staiga atsitinka, tada supranti, kad susirūpinti sveikata reikia ne dabar, o jau prieš 20 metų reikėjo susirūpinti. Ir šiaip tiesą sakant, nuo pat gimimo reikia galvoti, ką duodi savo vaikams, ką jie valgo. Aš visiškai kitaip dabar žiūriu ir aišku, kad jeigu bus pasirinkimas kokie nors ant cepelinės su spirgučiais arba vištieną, nu aš su skaudančia širdimi imsiu vištieną. Bet čia ir pasirinkimo nebus, reiks valgyti tavo šmakalą. Taip, šiandien tau nebus pasirinkimo. Bet vis tik pakeitė, sakai, ar ne, gyvenimo ir požiūrį? Iš principo pakeitė. Turiu minį, pakeitė požiūrį į savo kūną, kaip į, Nemirtinga, jo, žiūriu jį dabar kaip į automobilį, kaip į kompiuterį. Nu, tai yra daiktas, kurį reikia pastoviai perinstaliuoti, kurio reikia rūpintis, kuriam reikia maitinimo ir, nu, tiesiog, taip. O mano mityba pasikeitė po vaikų gimimo, nes pradėjau valgyti, kas liko nuo vaikų, nes gaila išmesti. Tai va, toks skirtumas. Gerai, dabar tu ant viršaus bulvių pilsi šitą. Jo, ant viršaus bulvių pilu šmakalą. Bet tu neįdėjai to šafrano, įdėk. Nu, gerai, įdėsiu. Įsitrauks iš kišenėlės ar ne vis tik? Ai. Nes, žinai, po to paprašys susimokėti, nes yra nufilmuota, kad į kišenį įsidėjo, ne į patiekalą. Nieks nematė. Jis vagis. Šiaip, nu, žinai, mes čia pradžioje labai jau čia paprikolinom, pajokavom, bet kas liečia maisto gamybą, tai aš labai mėgstu gaminti. Mėgsti, ar ne? Žiauriai mėgstu labai gaminti. Labai gražiai jis patrodo. Ir mano toks vat, laisvalaikio praleidimo būdai yra keli. Pirmas, kur labiausiai aš atsipalaiduoju, tai bėgimas. Jis bėga nuo problemų. Bėgu nuo problemų, jo. Aš išeinu pabėgioti ir man taip gera būna prabėgi ten 5-10 kilų grįžti. Ir, nu, aš tiesiog prisimenu, anksčiau būdavo grįžti penktadienį namo ir išgeri pidisoką. Išgeri ir, nu, tai simbolizuoja, kad penktadienis prasidėjo savaitgalis. Na, palsėjimas. Jo, toks yra startas, tipo, nu, aišku, ne pidisokas būdavo, po to dar vienas. Dabar grįžti, prabėgi tos vietų pidisoko 5 kilus. Ir gerai, ir taip gerai, aš atsimenu, nes jinai mano klasokai gėrė ir sako, atvaryk čia pas mūsų, aš sako, kur jūs čia? Nu, pasakė, kur žiūriu, 9 kilometrai iki jo. Sako, aš pas jūs atbėgu. Ir atbėgu, nu ir jie ten sėdi balivojo, man jau nieko nesinori, faina taip. Ir visas tas džiaugsmas, ar nes ta euforija gauta? Jo, nuo sporto, nuo bėgimo. Kitas man atsipalaidavimo būdas, tai yra maisto gamyba. Nu, žiauriai mėgstu. Tiesiog, kai yra laiko, savaitgalį, nusiperkam visus išvarų iš virtuvės. Žmona žino, kad jeigu aš esu virtuviai, prie manęs artėti negalima, nes aš esu tokioje meditacinėje būsenoje. Jo, ir viskas, ir aš ten kažką vartau, kažką darau. Ir vartosi iš gaidžio. Žinai, ką reikėtų dangtelio, jeigu mes turim. Dangtelį galbūt tenai pamėginkim surasti. O, aš čia kažkiek radau. Pažiūrėkime, kuris galbūt ir tiks. Jis nori pridengti savo gėdą. Tegul dabar. Iš tikrųjų labai įdomu tas pokytis gyvenimo būdo, sakai, alkoholį gali pakeisti ar ne kažkokiu sportu, judėjimu. Ir tu daliniesi savo patirtim, savo ligos patirtim ir na, tikrai visiems norėtųsi nesusitikti ar nekeisti savo gyvenimo kažkokią diagnozę išgirdus. Turi kažkokią patarimą? Na, kaip tam žmogui, kuris penktadienius, kaip sakai, leisdavo štai su to 50 gramų, pereiti, padaryti tą pirmą žingsnį, na, kažkokią kitokį tą atsipalaidavimo būdą rasti? Pirmas žingsnis, aš gal man kolegai ir pritars, nesvarbu, ar bėgimas, ar sportas, ar tiesiog nauja veikla, ir yra pirmas žingsnis. Ką tai reiškia? Tiesiog paimti
ir išeiti, užsidėti tos sportinius batus, nesvarbu, ten bėgimui skirti, nebėgimui, nu šiaip nebūtinai sportinius, tiesiog pradėti. Tai yra esmė, padaryti pirmą žingsnį, nešnekėti apie pirmą žingsnį, neplanuoti jį nuo pirmadienio, nuo ten kažkada, taip, taip, o tiesiog o dabar išeiti, pietų per traukėlę bus, jeigu darbe, ir nebūtinai bėgti, nu prasėjti, paimti, užfiksuoti savo, bet koks telefonas mobilus rodys tą atstumą. Ne telefonas, o telefonas, išmok lietuviškai, ble. Tai, vat, nueiti bent kilometrą, išsimatuoti, vat, šiandien nuėjau kilometrą, o, ir jau faina. Kilometrą, o ne kilometrą. Vienas kitą jūs papildo taip gražiai, smagu jūs girdėti, smagu iš tikrųjų. Pasižiūrėkim, kaip šauniai jūs mes komentuojate. Komentuoju. Super. Bet aš labai norėjau dar taip gražiai, nepavyko gal taip gražiai prie kitos temos pereiti, bet aš dar šiek tiek noriu prie tų dainų kūrybos sugrįžti. Jūs esate dainų kūrėjai, abu. Ir labai, na taip, norėčiau pažiūrėti, yra tos dainos, ar ne, kad ir pažiūrėkime šią vasarą, kelios dainos, kurios visiškai tapo topais, tai ir ta mūsų puikiai girdima, žinoma, Baumilos Kunigunda ir Jaručio Rūpiutis, ar ne, ir džiazų vasara taip pat, ko gero, tame trejate buvo. Jūs klausotės, ar ne, tų dainų, ar jūs matot, yra kažkokie šablonai, kažkas, kas gali tą dainą padaryti tokią, kad, na, jie, paimtų, įstriktų galvoj ir kol neišgirsim kažko kito, nedingtų. Yra čia kažkokia taisyklė ar stebuklas kažkokia? Na, be abejo, dėsningumai ir šablonai yra, bet to neužtenka. Tam reikia bent kažkokio savitumo ir dar, kad pasisektų papulti laikų vietoje. Jo, su Zvonku mes aptarėm nesenai, kad vis tik matom vieną dėsningumą. Toks trendas šiuo metu yra mitologija. Visokie medžiai, melagiai, miškai, laumės, ne, rimtai šiaip, jeigu toks taip pat... keistas posūkis lietuviškose tekstuose. Ja. Gražu gal? Toks jo, šiek tiek pagonybė ir man faina irgi, tai ir tiesiog atsisėdi, kada pradė dainą rašyti, tai tas džiugina. Kitas dalykas, kuris mane džiugina tendencijose pop muzikos, tai yra grįžimas prie 80-ųjų, prie 90-ųjų skambesio. Ar ne? Jo, nes... Nu, mes vis tiek esam, gal ne visai iš tų laikų, bet nu, ne dabar gimę. Ne dabar ir nesu... Ir netgi ne šiame tūkstantį. Ir ne šiame tūkstantį, ir nesu šitą muziką augę. Todėl, kai dabar ta muzika vėl grįžta į madą, tai yra faina, nes kažkaip kartais netgi pats savo atrodydavo kažkoks senamadiškas, nu, kad man patinka vat, ta harmonija, tie sąskambiai. Dabar, kai viskas grįžta, aš labai džiaugiuosi. Kągi, o dabar metas iš tikrųjų dar ragauti, neragausim, po gero dar neiškepė, bet aš tada pakviesiu žiūrovus pasiklausyti naujausių žinių, keliamės pas kolegą Titą Traškevičių, o čia sugrįšim ir paragausim, kas mums gavosi. Labas rytas, eteryje penktadienio naujienų apžvalga. Sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys sako, kad sustiprinančioje vakcinos nuo koronaviruso dozę Lietuvoje bus galima gauti ir nepraėjus pusmečiai po antros skiepo dozės. Ministras teigė, jog turint nacionalinių duomenų pusmečio laikotarpis gali sutrumpėti iki 5 arba 4 mėnesių. Anot Dulkio nacionalinį tyrimą pirmadienį posėdyje aptars vyriausybės nepriklausomų ekspertų taryba. Šiuo metu sustiprinančiąją dozę galima skiepytis ne anksčiau kaip po 180 dienų nuo pirmosios arba antrosios COVID-19 vakcinos dozės suleidimo dienos. Per parą Lietuvoje nustatyti 3183 COVID atvejai, 22 žmonės mirė, iš jų 19 buvo nepasiskiepiję. Valstybės sienos apsaugos tarnybos vadas Rustamas Liubajevas sako, kad nepastebėti Baltarusijos ir Lietuvos sieną neteisėtai kerta maždaug 7% migrantų. Skaičiuojama, jog per visus metus pasieniečiams buvo perduoto iki 50 asmenų, kurie praėjo per Lietuvos ir Baltarusijos sieną nepastebėti. Valstybės sienos apsaugos tarnybos duomenimis nuo rugpjūčio pradžios, kai pasieniečiai įgijo teisę neįsileisti draudžiamose vietose iš Baltarusijos einančių pasieniečių, jų Lietuva nepateko daugiau nei 6 000. Liubajevas sako, kad pasieniečiai ruošiasi įvairiems scenarijams. Vienas iš jų neteisėtų migrantų prasiveržimas, brutalus neteisėtų migrantų bei Baltarusijos teisėsaugos institucijų elgesys. Į Lietuvą šiemet per pasienį su Baltarusija neteisėtai pateko per 4200 migrantų.
Advokatams, notarams ir antstoliams nuo sausio nebereikės privalomai tikrintis sveikatos. Tokias pataisas vakar priėmė Seimas. Pasak advokatūros, antstolių ir notariato įstatymų pataisas inicijavusio Seimo teisės ir teisėtvarkos komiteto pirmininko Stasio Šedbaro, taip siekiama sumažinti kliūtis vykdyti advokatų, notarų ir antstolių profesinės veiklas. Komiteto vadovas teigia, kad pirmas sumanimas buvo keisti modelį, jog advokatų taryba galėtų inicijuoti ne periodinius sveikatos patikrinimus, bet patikrinimus kilus įtarimams. Anot Šedbaro, vakarų valstybėse yra periodinės notarų bei antstolių atestacijos. Tokių atestacijų metu galima įvertinti gebėjimą vykdyti pareigas. Į tai įeina ir asmens psichologinė būklė. Advokatūros taip pat turi specialias komisijas, kurios kilus įtarimams dėl advokato sveikatos būklės, gali laikinai arba visam laikui suspenduoti advokato galimybę teikti paslaugas. Seimo biudžeto ir finansų komitetas svarstys ar pritarti neapmokestinamojų pajamų dydžio kėlimui nuo kitų metų 60 eurų iki 460. Pakeitus jo apskaičiavimo formulę, pajamos į rankas padidėtų tik uždirbantiems iki vieno vidutinio darbo užmokesčio. Antrąjį ketvirtį jis siekė kiek daugiau nei 1500 eurų. Finansų ministrė Gintarė Skaistė yra sakiusi, kad dėl NPD didinimo papildomą naudą pajus 3/4 visų dirbančiųjų. Taip pat siūloma NPD didinti ir neįgaliesiems arba riboto darbingumo žmonėms. Preliminariai skaičiavimais pakeitimams reikės 74 milijonų eurų valstybės biudžeto lėšų. Lenkijos vidaus reikalų ministerija parlamentui pristatė planus statyti nuolatinius įtvirtinimus palei šalies sieną su Baltarusija, nes migracijos lygis išlieka neįprastai aukštas. Vidaus reikalų ministras Mariušas Kaminskis komentaruose žiniasklaidai ir socialinėme tinkle Twitter teigė, kad maždaug 180 km ilgio tvora bus ne tik fizinė užtvara, bet bus įrengti ir moderniausi elektroniniai įrenginiai. Pareiškime teigiama, kad statinys bus pusšešto metro aukščio, o jo viršuje bus sumontuoti spygliuotos vielos rytiniai. Ministerija planuoja įrengti judesio jutiklius ir kameras. Lenkijos pasienio pajėgos taip pat gaus 750 papildomų pareigūnų. Tvara turi būti baigta statyti iki kitų metų pirmo pusmečio pabaigos. Statymą dar turi pasirašyti Lenkijos prezidentas. Austrijos sostinė Viena paskelbė griežtinantį mieste galiojančius koronaviruso ribojimus ir nuo kitos savaitės restoranuose, kirpyklose ir didesniuose susibūrimuose leis lankytis tik pasiskiepijusiems ar persirgusiems žmonėms. Apie naujas priemonės skelbiama visoje Austrijoje pastarąją parą užfiksavus daugiausiai naujų COVID-19 atvejų nuo šių metų pradžios. Austrijos skiepijimo kampanija šiuo metu stagnuoja, šaliai iki šiol paskiepijo 64% savo gyventojų. Austrija pagal šį skaičių kiek atsilieko nuo Europos Sąjungos 67% vidurkio. Siekdamos paskatinti skiepijimą, dvi šalies provincijos pradėjo loterijas. Eifelio bokšto lankytojų skaičius pasiekė iki pandemijos buvusį lygį. Spalio mėnuo buvo geras Eifelio bokštai turistams grįžtant į Paryžių, vieną lankomiausių pasaulyje vietų. Spalį per dieną bokštą aplankė vidutiniškai daugiau nei 20 tūkstančių lankytojų. O vasarą, kai turistai tik nedidelėmis grupelėmis buvo įleidžiami į liftus, jų buvo po 13 tūkstančių kasdien. Taip pat svarbus bokšto dažymo darbai atsinaujino po pertraukos per pandemiją. Jų tikslas, kad Paryžiaus orientyru tapęs bokštas atrodytų kuo puikiausiai per 2024 Paryžiaus olimpines žaidynes. Vienas svarbus veiksnys buvo amerikiečių turistų, kurie sudarė 10% visų apsilankimų sugrįžimas, taip pat turistai iš gretimų Europos šalių. Vis dėlto šiemet tikimasi, kad bendras apsilankimų skaičius pasieks tik 1,5 milijono palyginti su 6 milijonais prieš 2 metus. Ir orų prognozė. Šiandien daug kur protarpiais palis, pietų pereinančio į pietvakarių vakarų vėjo gūsiai daug kur sieks 15-20 metrų per sekundę. Aukščiausia temperatūra 7-11 laipsnių šilumos. Rytoj daug kur protarpiais palis šils iki 10 laipsnių. Sekmadienį daug kur numatomas lietus, kai kur stiprus, temperatūra kils iki 10 laipsnių.
Tiek naujienų dabar, daugiau aktualios informacijos rasite Delfi portale. Likite su Delfi. Mažų kainų penktadienis. Šį penktadienį su iki kortele lietuviški svogūnai tik 28 centai, švieži viščiukų ketvirčiai tik euras 15 centų, o šaldytai produkcijai net 30% nuolaida. Iki. SMS pinigai.lt. Pirmas kreditas iki 1000 eurų iki 12 mėnesių nemokamai. SMS pinigai.lt. Viskas dėl nykštuko. Valgiam, valgom, valgysim. Gera, kai garsiai pasakai. Patinka medžiagos, kurio ant odos net nejauti. Mėgstu slidžiau. Patinka, kai viskas priglūdę. Didesnis man tinka labiausiai. Apie savo norus lovoje kalbė garsiai. Atras, kas tau maloniausia. Ploniausiai Durex Invisible. Dydį ir gėlio kiekį renkėsi tu. Iš gimtadienio ratais išvažiuojam. O nuo ketvirtadienio iki sekmadienio perkant pakuotę žaliųjų besėklių vynogių antra nemokamai. Su iki kortele dvaro pieno produktams 20, smulkintai mėsai ir faršui 20, vandeniui 25, o tualetiniam popieriui, rankšlošiams ir servetėlėms net 30% nuolaida. Iki. Skausmas kas kart nurijus užvaldo jūsų mintis. Stiprus gerklės skausmas. Ir tai vargina. Štai Strepsils Intensive. Jo formulė įsiskverbia į uždegimo centrą ir efektyviai kovoja su uždegimu. Veiksmingai malšina gerklės skausmą. Sudėk gerklės skausmui. Su Strepsils Intensive. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija. Galite atlikti patys, bet rekomenduojame patikėti ekspertams. Mes jūsų naują pirkinį pristatysime ir užnešime į namus patogiu metu didžiuosiuose Lietuvos miestuose. Daugiau informacijos internete ir visuose topo centro parduotuvėse. Susidėliokit, kaip patinka. Juk dabar yra iš ko rinktis. Prekybos centras Baldų Rojus. Nekeiskite įpročio sužinoti. Patvirtinta visuotinė revakcinacija. Be elektros buvo palikti keli tūkstančiai žmonių. Svarbiausios temos ir pašnekovai. Naudojame papildomas techninės priemonės, kurios mums gali padėti geriau organizuoti savo darbą ir valdyti situaciją. Delfi diena. Nuo pirmadienio iki penktadienio. Nuo 15 valandos per Delfi TV. Teledu laisvas. Laimingų žmonių internetas. Apie mokslą, patraukliai ir šiuolaikiškai. Papasakosime trumpai ir suprantamai pačias svarbiausias mokslo naujienas. Įdomus pasakojimai ir eksperimentai. Laidoje radikalus smalsumas. Pakalbėsime apie tai, ką galima rasti kažkur ten toliau planetose. Šeštadienį, 11 valandą per Delfi TV. Kągi, grįžtame į mūsų Delfi TV virtuvę ir pagaliau džiaugiuosi galėdama pranešti, kad mums pavyko, kiek ilgiau užtrukome, negu planavome, bet pavyko pagaminti. Stano dar kartą, kas čia, ką mes čia gaminom? Čia yra mūsų ateitis, liūdna ateitis. Jeigu niekas nesikeis artimiausiu metu, tai šita iranietiška, afganistanietiška kiaušinėnė.
bus tas patiekalas, kurį mes su Zvonkum pardavinėsim Kalvarijų gatvėje. Kągi, bet mes... atrodo kaip pica tavo kiaušinienė. Mes netrukus tą... Galiu nusiųsti prezidentui. Jo, politiškai galim. Angažuota, ar kaip mes galime vardyti, tos pusyčius paragausim, bet kaip ir minėjom, apie politiką šiandien tikrai šiek tiek kalbėsim. Ir šį rytą su mumis yra apžvalgininkas Andrius Užkalnis. Labas rytas, Andriau. Sveiki. Kur esat, kaip gyvuojat, žinau, kad ne Lietuvoje šiuo metu. Ne, aš jau ilgokai ne Lietuvoj, aš esu Palerme dabar Sicilijoje ir gyvuoju tikrai neblogai, tik tiek, kad žinoma, tai ne atostogos, nes atostogų tokių ilgų gyvenime nebūna, net aš sau negaliu leisti atostogų 3 mėnesių, vis tiek reikia dirbti. Tai, bet man dirbti labai patinka, tai čia semiuosi naujų įkvėpimų. Daug sportuoju ir džiaugiuosi, kad turiu galimybių pasą, kuris galioja ir Italijoje. Ko gero, neapleidžiate ir lietuviškų aktualijų. Šią savaitę daugiausia dėmesio sulaukė prezidento veto. Kaip vertinate tai, kas šiuo metu vyksta prezidentūroje ir Seime? Jau daug kyla klausimų visuomenėje, ar aiški prezidento pozicija, politinė pozicija, pandemijos valdymo klausimo pozicija. Ar jums kažkas pasidarė aiškiau, ponia Užkalnė? Oi, tai jinai labai aiški. Tiesą sakant, buvo geriau, kai prezidentas tylėdavo ir nieko nesakydavo, ir tada tikrai galima buvo sakyti, kad mes nežinom, ką jisai galvoja. Prezidentas yra visiškas įkaitas savo svajonių apie perrinkimą. Ir tam, kad jisai būtų perrinktas, suvokdamas savo didelį nepopuliarumą didelės visuomenės dalyje, jisai apeliuoja į tą visuomenės dalį, kreipiasi į tą visuomenės dalį ir bando jai įtikti tam, kad būtų perrinktas tų žmonių balsais, nes kitų balsų jisai tiesiog negali gauti. Tai čia yra viskas labai paprasta. Tie žmonės, kitaip tariant, kurie yra nepatenkinti skiepais, kurie yra nepatenkinti galimybių pasais, kurie yra nepatenkinti Šimonytė, Dulkiu ir vyriausybė, tai yra prezidento elektoratas ir jisai daro viską, kad jiem bučiuotų rankas ir gal dar kur nors kitur. Ir man tai jo pozicija visiškai aiški. Ir jisai, mes nuo prezidento Pakso laikų iš tikrųjų nesam turėję tokio prezidento, kuris galvotų apie ką tik tai nori, tik ne apie Lietuvos reikalus. Tai prezidentas Paksas, jisai buvo ten įkaitas kažkokių tai šešėlinių jėgų, mes visi prisimenam ten ir Borisovą ir visokius kitokius dalykus, o prezidentas Nausėda turi vienintelę svajonę ir vienintelę ambiciją, kad jisai būtų perrinktas. Nes kitokios karjeros, aš kaip suprantu, jisai neįsivaizduoja. Tai dabar galvodamas apie tai, kuo jisai galėtų užsiimti, palikęs daug ant to aikštę, nu kaip jūs įsivaizduojat, ar jį paimtų koks nors bankas dirbti, jeigu jūs būtumėt arba va, mūsų draugai Stano su Zvonkum, jeigu jie, sakykime, ten vat, atidarytų tą savo larioką, kur kiaušinienę pardavinėtų, tai į kokias pareigas jie galėtų Nausėdą ten priimti. Ta prasme, vienintelės pareigas analitiko. Finansų analitiko, ne, jūs jį priimtumėt, jeigu jums būtina būtų, pavyzdžiui, jums prieitų, sakytų, kad būtina šitą įdarbinti. Nu, tai jūs jį įdarbintumėt ir lieptumėt sėdėti namuose ir dirbti nuotoliu ir nesirodyti geriausia. Ta prasme, nes kitaip gadintų jums visą kiaušinienių biznį. Tai daugelis įmonės, ne daugelis, o visos įmonės, aš taip įsivaizduoju, taip į jį ir žiūrėtų. Nu, nebent, žinau vieną įmonę, kurį galėtų paimti, tai Gustuko pizzerija. Va, tai susigalvoju maždaug darbą. Bet aišku, kalbant rimtai, tai taip, jisai galvo, jam perrinkimas yra vienintelis kelias į priekį, kurį jisai mato. Jisai nėra žmogus senas, jam iki pensijos, iki užtarnauto poliso dar toli. Ir jisai yra toje situacijoje žmogaus, kuris turi planą A, bet plano B, o juo labiau C neturi. Tai jisai, jam užėmė kažkiek tai laiko, nes pirmą pradžioje karantino ir pandemijos, jisai jokio plano neturėjo apskritai. Ta prasme, jisai tylėjo, dienotvarkė buvo tuščia, jo nesimatė. Mes kartais papykdavom, paniurzgėdavom, kad nu, gal norėtumėm ir prezidentą turėti.
Bet pasirodė, kad gal geriau ir jokio neturėti, negu turėti tokį, kuris yra dabar. O dar yra personažai, tai komanda patarėjų. Tai ten yra, aš nežinau, kaip jisai renka tuos žmonės, bet pavyzdžiui, tiek Asta Skaisgirytė Liauškienė, kuri yra amžinai nepatenkinta ir labai labai piktos moters įspūdį palieka, toks įspūdis, kad jinai atsikelia ryte ir galvoja, ką čia kam nors blogo pasakius. Dabar vėl kita patarėja, atsiprašau, pamiršau jos pavardį, irgi eina labai, jos nori eina į laidas ir vienintelis dalykas, ką galima pasakyti, kad jos visą laiką ateina į laidas pasibarti. Tai kaip tokie, nežinau, kaip tokie vodeviliniai personažai, žinot, kaip nu, kažkur tai komedijose ar kur nors būna tokie groteskiški personažai, kurie yra tik tai vien pusiai, tik tai juoda arba balta. Vienas kas nors yra to labai linksmas, o čia yra tokie toks niurzgų teatras, ta prasme, toks įspūdis, kad tikrai arba gal šiaip gyvenime nesiseka, gal negauna skaniai pavalgyti, o gal prezidentas su jom blogai elgiasi, ten prezidentūroj barasi ant jų visą laiką irzliai elgiasi. Bet toks įspūdis, kad jos iš Daukanto aikštės į mūsų protus ir mūsų eterį visą laiką atneša tokį niurzgėjimą, nepasitenkinimą ir barimas. Andriau, paminėjote būtent tas patarėjas, ar ne, ir vienas pasisakymas taip pat sukėlė klausimų. Viena iš patarėjų pasakė, kad tie, kas nesiskiepija, nėra patys dėl to kalti, tai vėlgi sukėlė klausimų diskusijai. Po to kitas paties prezidento pasisakymas prieš keletą savaičių apie tai, kad vakcinacija neva buvo dirbtinai stabdoma. Kaip jūs matote tos pasisakymus? Ar jie yra iš esmės sąmoningi ir pagrindžia tai, ką jūs kalbėjote pradžioje, kad na, visiškai orientuoti į tą elektoratą, ar tai yra na, kažkaip kaip paukštis iš burnos išėjęs ir tiesiog nežinome, kokia ta reakcija gali būti iš visuomenės? Ne, tai čia tikrai ne paukštis, čia tikrai atliepia tam, ką žmonės nori girdėti. Ta prasme, tas elektoratas, ta elektorato dalis, tu nepasiskiepijas, tu pats nekaltas, kalti kiti, arba kaip Akso laikais buvo sakoma aplinka kalta. Tavęs tiesiog neįtikino, tu ne tai, kad tu čia prisižiūrėjai Janutinės nesąmonių arba ten neaiškių YouTube laidų apie tevakserius, iš antivakserių. Ne, tu tiesiog dulkys kaltas, jisai pakankamai gerai nepaaiškino. Arba tai, kad buvo stabdomi tempai tam, kad pakenktų prezidentui. Čia tai iš viso tokia Santa Barbara. Ta prasme, čia kaip iš kažkokio tai televizijos serialo. Žinot, ten, kur yra tokios dramatiškos moterys būna ir jos visą laiką kalba maždaug ten kokią nors Sandrą, jinai nori mane sugriauti, jinai nori man pakenkti, jinai rezga planus, jinai yra baisi intriganti. Tai čia žmonės, kurie, aišku, įdomu, kad prezidentui užėmė tiek laiko, kad sugalvotų, kad čia yra intriga prieš jį. Bet pasaulio istorijoje buvo labai nemaža lyderių, diktatorių arba šiaip net ir išrinktų lyderių, kurie labai matydavo aplinkui sąmokslus ir matydavo, kad jeigu jam nesiseka arba jeigu kažkas tai yra ne taip, kaip jisai nori, tai čia yra dėl to, kad yra sąmokslas, yra kažkas specialiai nori jam pakenkti. Mes galim prisiminti paskutiniuosius Stalino metus ir bylą gydytojų kenkėjų, reiškia vadų yra blogai, todėl kad yra žydų gydytojų kenkėjų sąmokslas. Irgi gydytojai, tarp kitko, irgi sveikatos apsaugos specialistai. Ten jau buvo pradėjo sodinti, bet paskui Stalinas mirė ir nespėjo tos bylos atvesti iki galo. Tai čia kažkas tai irgi tokio panašaus, maždaug visi ten, jie tikriausiai įsivaizduoja, kad vyriausybės posėdžiai vyksta tokie, kad ten Šimonytė su Dulkiu ir kitais sėdi piktai kikena, trina rankas ir galvoja, kaip mes dabar čia prezidentui prikenksim visai. Kaip mes galim prikenkti? O prezidentas sakė vakcinuoti, o mes tyčia stabdykim. Mes vakcinuokim po truputį ir tada prezidentas pradės atrodyti pažadukas ir melagis, kad jisai pažadėjo 70%, o vat neišėjo 70%. Ir tada visi apkaltins prezidentą. Dešimonytė kena tenai ir visi trina rankas.
Galima būtų, nu, iš tikrųjų yra naivu galvoti, kad vyriausybė, turi, neturi rimtesnių problemų ir kitų užsiėmimų, negu užsiimti kenkimų prezidentų. Man atrodo, visiems absoliučiai, visiems politikams yra akivaizdu, kad kuo ilgiau tęsis sunki situacija, nepasitenkinimas, kuo stipresni bus apribojimai, tuo mažesni šitos vyriausybės šansai būti perrinktai 2024 metais. Tai absoliučiai yra akivaizdu, kad ir Šimonytės, ir Dulkio, ir kitų jų kolegų, ir parlamento daugumos interesuose yra, kad visi būtų kuo greičiau vakcinuoti, kad pasekmės būtų kuo mažesnės, kad tų žmonių, kurie miršta lovose ligoninių ir kuriais pildosi ligoninės, kad jų būtų kuo mažiau, kad žmonės būtų sveikesni. Ligos ir problemų tikrai niekam nereikia. Tai iš tikrųjų, tai... Man atrodo, tai lengva suvokti. Tai tikrai žmonės, lengva suvokti. Andriau, dėja, mūsų laikas visai einai pabaiga, bet labai ačiū už jūsų išvalgas ir linkim šiltos Italijos saulės. Ačiū jums labai. Laimingai, tai buvo Andrius Užkalnis, kurio pristatyti ko gero nereikia. Aš tai ir pasiūlė jums. Kas toks Andrius Užkalnis? Rašytojas, apžvalgininkas, Delfi autorius yra. Na, susipažinote dabar, ar ne? Labai talentingai rašantis autorius. Tai netgi, kai nepritariu jo turiniu įdėstumą, man vis tiek labai smagu perskaityti, nes jis labai turi vykusi sarkazmo pojūtį. Tikrai taip. Tai ačiū jam, o aš dar noriu jums pasakyti, kad čia maisto šiandien daug, o rytoj yra pyragų diena ir noriu pakviesti žiūrovus pažiūrėti reportažą. Kornelija Jasiūnaitė, mano kolegė, kalbino labai žinomo puikų konditerį Tieri, kuris papasakoja, ką veikti tą pyragų dieną. Pažiūrėkim. Sveiki. Nu, dabar bent trumpam pamirškime sudėtingą pandeminę situaciją Lietuvoje ir visas kitas negandas. Metas pradėti kalbėti linksmomis temomis, kadangi lapkričio 6 dieną bus Lietuvoje minima pyragų diena, todėl labai kviečiu atsipalaiduoti ir pasvajoti. Kokigi naują pyrago receptą išbandysite šį savaitgalį prie savo mėgstamiausio karštojo gėrimo puodelio, žinoma. Nu, mes kartu su tikru skanumynų ekspertu Tieri šiandien pasikalbėsime turbūt jo mėgstamiausią pyragų temą. Taip? Taip. Sveiki, Tėri. Labau. Tai sveikinu jūsų, praktiškai profesinę šventę kaip konditerio. Taip, jau tokia proga ir yra jau. Taip. Ar minit paprastai šią dieną, nes Lietuvoje gyvenat jau ilgą laiką? Taip. Minite? Taip, tai minim, tai jau būtent Lietuvoje, matot, tai Prancūzijoje mes neįpratėm tos šviestas proga, bet jau gyvenant Lietuvoje, tai privalo švest. Tai va. O kokiu būdu paprastai minit? Kaip atrodo jūsų pyragų diena? Kepam pyragai ir viskas, dalinam su draugai ir tik tiek. O šiandien čia irgi atsinešat šiokių tokių pyragų, tai papasakokit, kas čia yra. Taip. Tai va, tai jau čia aš atsivežu, va, tokios labiau prancūziškos stilius, tai tos tarteletės, tam, kad jau pristatyti, ką aš mėgstu. Tai va, tai tarteletės tai yra dažniausiai tešla su kažkokia įdaros ir viskas. Sudėtingumas tikrai pasigaminti namuose tai tikrai nėra. Tai puiku, čia galėtų būti patarimas, ar ne? Va, žiūrovams šį savaitgalį išbandyti namuose tarteletą gaminti prancūzišką. Dabar yra įvairių formos tarteletam, tai kvadratinis, pailgis, tai apvalius, tai yra daug variantai. Tik tai, kad jų principas tai nesikeičia, tai yra tešla su įdaras ir viskas. Kokį, va, pavyzdžiui, patį lietuviškiausią pyragą išskirtumėt? Kas jums atrodo pats lietuviškiausias ir pas mus, na, Lietuvoje jau jums net labiausiai ir patinka tas pyragas? Man mėgstamiausias tai jau pyragai yra du produktai, kur man labiausiai patinka, tai yra kuršinų vyniotinis. Tai va, čia mes iš vis Prancūziją mes nežinom, kas tai yra ir net ir jau skonį. Tas varškės subtilumas mes neturim, tai va. Ir antras patiekalas, tai yra 100 lapos pyragas. Tai yra topinis.
čia tai pats įspūdingiausias greičiausiai Lietuvoje. Man tai tikriausiai pats skaniausias lietuviškos desertas. O ar bandėt gaminti kada nors juos? Ne, niekada. Niekada? Niekada. Tai kiek aš mačiau reportažai, tai visokių leidos apie 100 lapą, bet jau iki šiol dar nerizikavo. Tai, o, tai žiūrėkit per abu dienos progą gal kada ir nuspręsit. Kodėlgi ne. Ar jūs, pavyzdžiui, derinate pyragus prie karštų gėrimų? Kavos mėgėjus, tai aš viskas ragausiu kavos. Stiprus, nestiprus, tai čia jau kitas pagal mano nuotiką. Bet jau, pavyzdžiui, tai jau pyragį galima valgyti kartu su veisinės arbatos arba veikams gal labiau prie karštos kakavos. Tai čia yra daug variantai. Matote, pas mus tai jau Lietuvoje, tai jau prasideda, jau šaltai orai ateina, tai jau po truputį. Tai jau vėl prasidės tos šaltelonkės sezonas, tai man, kalbant vėl apie lietuviškumas skonis, tai jau man šaltelonkės arbatas tai jau labai skanus. Jūsų mėgstamiausia arbata, taip lietuviškai, ir irgi tinka prie visų pyragų, prie šitų tartalečių, ko puikiausiai. Ir pabaigai, Tėry, sakykit, ko jūs galėtumėt palinkėti ir kaip patarti žiūrovams paminėti pyragų dieną? Pyragų dienos, tai va, matote, jau labai paprastai, ką aš galiu palinkėti, desertai ir pyragai simbolizuoja malonumas. Tai tada tai jau pasidalinkit tos malonumas, pasigamint ir paveišint kartu su draugų kompanija, su šeimos, su artimiai, tai jau pasidalinimas. Tai va, čia yra tokia, man atrodo, pagrindinė ta šventės progos pasidalint su mėgstamiausias draugai, šeimos nariai ir viskas. Nes kažkaip būtų keista įsikepti pyragą tik tai sau ir vienas, va taip, ne, valgyti, tai daug smagiau visada keistai. Dalintis to džiaugsmu. Ne, viskas gerai. Keistai irgi yra gerai. Galima ir sau iškepti, kodėlgi ne. Žinoma, ačiū labai jums, Tėry. Ačiū gražios pyragų dienos jums. Ačiū skanios, jums taip pat. Ir aišku žiūrovams, kuo gardesnės ir smagesnės pilnos malonumų pyragų dienos. Iš gimtadienio ratais išvažiuojam. O nuo ketvirtadienio iki sekmadienio perkant pakuotę žaliųjų besėklių vynogių antra nemokamai. Su iki kortele dvaro pieno produktams 20, smulkintai mėsai ir faršui 20, vandeniui 25, o tualetiniam popieriui, rankšlošiams ir servetėlėms net 30% nuolaida. Iki! SMS pinigai.lt. Pirmas kreditas iki 1000 eurų iki 12 mėnesių nemokamai. SMS pinigai.lt. Viskas dėl nykštuko. Valgiam, valgom, valgysim. Skausmas kas kart nurijus užvaldo jūsų mintis. Stiprus gerklės skausmas. Ir tai vargina. Štai Strepsils Intensive. Jo formulė įsiskverbia į uždegimo centrą ir efektyviai kovoja su uždegimu. Veiksmingai malšina gerklės skausmą. Sudie gerklės skausmui. Su Strepsils Intensive. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Galite atlikti patys, bet rekomenduojame patikėti ekspertams. Mes jūsų televizorių pakabinsime ir sureguliuosime jums patogiu laiku didžiuosiuose Lietuvos miestuose. Daugiau informacijos internete ir visose Topo centro parduotuvėse. Gera, kai garsiai pasakai. Patinka medžiagos, kurių ant odos net nejauti. Mėgstu slidžiau. Patinka, kai viskas priglūdę. Didesnis man tinka labiausiai.
Apie savo norus lovoje kalbė garsiai. Atras, kas tau maloniausia. Ploniausiai į Durex Invisible. Dydį ir gėlio kiekį renkėsi tu. Šviežia kaip. Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Šviežia kaip močiutės kepta. Jau, jau, jau. Šviežia kaip. Stop. Nebegaliu. Daug. Šviežia kaip mantinga. Išsikep pats ir visada valgyk šviežia. Iki mažų kainų penktadienis. Šį penktadienį su iki kortele lietuviški svogūnai tik 28 centai, švieži viščiukų ketvirčiai tik euras 15 centų, o šaldytai produkcijai net 30% nuolaida. Iki! Šviežia kaip... Šviežia kaip ką tik iš krosnės. Mantinga. Produktus receptų receptams rasite iki parduotuvėse. Iki! Kilstelėkite savo standartus. AEG. Daugiau nei tikiesi. Spalvingi, sotūs, sezoniški ir lengvai pagaminami patiekalai. Įneškite naujų skonių į savo virtuvę. Receptų receptai. Profesionalus šefas rekomenduoja įsijungti Delfi TV šeštadienį 9.30. 7bet? Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Visos krepšinio aktualijos vienoje laidoje. Kalbėję apie spragas, kur tos spragos yra didžiausios. Komentarai po rungtynių, analizė ir pokalbiai su žinomais krepšininkais bei ekspertais. Kiek per karjerą esi techninių pražangų ga? Ar esi ga? Vieną per visą Vieną. Karjerą. Krepšinio zona penktadienį 18.30 per Delfi TV. Na dabar kviečiu jūs pasiklausyti naujausios Justės Kraujelytės dainos, kurią atliks jį visiškai čia gyvai pas mūsų studijoje, pavadinimu Oh Me. Winter's coming, binding knots, bursting. Than what's memories. Sometimes it's driving too slow, sometimes driving too fast. But we're both on the road and spinning our wheels.
tikrai paplokime Justę Kraujelytę, kuri visai toj ateik, ateik Justę pas mus. Naujausia tavo daina, Aumi. Aš iš tikrųjų nieko nesakysiu, aš norėčiau, kad įvertintų du žinomi muzikos prodiuseriai tavo dainą. Štokia komisija aš tau šiandien parašiau. A, tai Justė Kraujelytė yra tiesiog nuostabi, fantastiška atlikėja ir mano subjektyvia nuomonė dar šiek tiek nepakankamai įvertinta. Dėl to labai džiaugiuosi, kad jie juda į priekį, kuria kažką naujo ir tikiu, kad po truputį ras vis lengviau kelią į klausytojų širdis. O tau? Mielas, o, Delfinė. Man be galo patiko pats atlikimas, nes čia mes turim tokią unikalią progą, nes dažniausiai koncerto metu tu girdi jau perdirbtą garsą, nu vis tiek jis einas per stiprintuvus, per mikrofoną, žiūrovai irgi greičiausiai girdėjo tik tai tokiu būdu, tuo tarpu mes girdėjom čia gyvą dainavimą iš to mažo Delfi virtuvėliai, kuris buvo tikrai nuostabus. Iš tikrųjų, ačiū už tai ir smagu, kad atėjai čia pas mūsų savo premjera. Pati daina, taip pasiklausiu žodžių, liūdėsio tokio šiek tiek yra santykių tematikos, ar savo, ar apie save čia dainuoja, ar atsivėrėjai savo klausytoje? Iš tikrųjų, tai aš apskritai savo kūryboje labai siekiu tokio atvirumo ir niekada neslėpiau, kad tai yra labai man asmeniška. Ir apskritai bandau iškelti visada visokius nepatogius ir nebūtinai labai pozityvius, žodžiu, dalykus ir klausimus. Tai kažkaip karantino metu iš tikrųjų, nu ir iki šiol vis tiek tęsiasi ta sudėtinga mūsų situacija, tai manau labai daugam buvo puikus šansas atsigręžti, ar ne, į tai, kas yra arčiausiai, kai mes įstringame kažkur savo namuose ir nebegalime pabėgti, pavyzdžiui, į tūkstančius darbų ir reikalų ir suprantam, o kur yra jau iškeliavę mūsų santykiai? Ar mes vis dar čia, ar jau taip nutolę, kad reikia vėl iš naujo susipažinti? Tai tarsi apie tai yra ir daina, ir apie tokią vis pasikartojančią tą pačią dieną, vis pasikartojančias tos pačias kažkokias problemas, kurios kartais yra neįsprendžiamas, bet vis tiek mes gyvenam toliau, susitaikom ir gyvenam toliau. Labai norisi tą idėją dainos, na, man atrodo, kad kūrinys yra daina, kūrinys yra ir vaizdas, turbūt vienas be kito jie čia šiuo atveju bent negali, tai labai noriu parodyti ir jų mėlėjai, ir žiūrovam klipą šios dainos, tai pasižiūrėkim ir dar trumpai sugrįšim aptarti jį. Winter's coming, binding knots, burst into pieces, nothing brings them back. Empty souls cry too much at night. You hold me close, but I'm detached. I know that it seems it would be better to leave things that can't be unseen. Best and worst memories, sometimes we're driving too slow, sometimes driving too fast, but we're both on the road and spinning our wheels. With all the regrets, living life is what I told you. We're still connected, living life is your journey. As long as you owe me, as long as I owe you more, as long as I love you, as long as you love me more.
Justė Kraujelytė, tavo daina, tavo vaizdo klipas, Aumi, ką tik pasižiūrėjom, tai dabar jau pasakok, nes yra čia tokių ar nereikalų su to klipu, buvo kantrybės irgi prireikė. Jo, man tai tikrai labai prireikė daug kantrybės, nes aš kažkaip neslipu, aš labai mėgstu kontroliuoti, žodžiu, dalykus, kištis į visą procesą, ten, nežinau, pati būti režisierė, viską su visais kalbėti, derint. Ir, žodžiu, buvo toks tikrai vat, iššūkis, dėl to, kad susitikau su operatoriu Martynu Norvaišu ir sako, žinai, aš turiu idėją, nufilmuokim viską su 8 mm kamerą senovinę, apskritai net nematysim, ką filmuojam, po to išsiūsim, žodžiu, išryškint juostas ir tada tik pamatysim rezultatą. Ir aš tokia, wow, nu jo, gerai, reikia kažkaip čia pagalvoti, bet iš tikrųjų norėjosi leistis į va tokią va, avantiūrą ir iš tikrųjų man labai labai patiko visas kūrybinis procesas. Šokėjai, Gabrielė, Viktoras tikrai irgi labai padirbėjo namuose, įsigilino į temą. Aš tiesiog jiems daug rašydavau apie tai, ką aš noriu papasakoti ir kokia čia yra istorija ir nepaisant to, kad jie yra labai jauni. Nors tokia tarsi istorija yra apie seną porą, kuri jau daugybę metų yra įstrigusi tame pačiame, bet aš manau, kad jiem tikrai labai šauniai pavyko tai pertikti ir tikrai buvo labai įdomu man pačiai klipo filmavimo metu būti tik stebėtojų, žodžiu, jungti muziką, kažką tais pažiūrėti ir aš tiesiog žavėjausi ir galvojau, kaip gražu, kaip gera mano daina, štai žmonės, štai komanda, jie prisijungia, jie įsitraukia, jie pasiūlo savo idėjas, tai kažkaip buvo tikrai labai labai malonu. Ir buvo smalsu, aišku, sulaukti juostų. Iš tikrųjų, kas yra, tas yra, nieko nepakeis. Ir tokios vertės tam tikros duoda. Mūsų laikas jau visai eina į pabaigą, bet aš noriu komisijos, muzikos komisijos irgi gauti pasisakymą, kaip jum, ar patiko, ar faina, ar gražu. Tu buvai minėjęs per traukėlę, kad tik tai keletą minučių buvo medžiagos pačios. Taip, nu turėjom 15 minučių, iš viso gal 12 net su puse minutės juostas. Tai žodžiu, taip labai taupiai kiekvieną kartą apgalvojus. Tai yra neįtikėtina šiais skaitmeniniais laikais, nes dažniausiai, kai tu atiduodi montuotojui jau daryti klipą, tai yra valandos, valandų, valandos. Aš dar atsimenu tos laikus, apie kuriuos jinai pasakoja, kada... Mes filmavom vieną pirmųjų delfinų klipų prieš 20 metų gal ir tai bandėm daryti su kino juosta. Tai buvo siaubingi pinigai, kino juosta skaičiuodavom metrais, kad nu, metro kaina yra tokia ir tokia. Ir tai buvo didžiuliai pinigai. Vat, ir mes tiksliai žinojom, kad yra ten 40 minučių tos medžiagos, kurią galim drįsti, leisti, savo panaudoti. Tai labai smagu, kad šitie laikai grįžta, nes tai reiškia, kad tu... organizuojasi, tu planuojasi, tu iš tikrųjų turi įdėti daugybę darbo, nes dabar dažniausiai klipų filmavimas būna, nu ką, turim lokaciją, varom. Ir labai greitai, kartais pakanka net ir telefonų, ir mes matėm irgi tokių nufilmuotų, kas yra pakankamai įdomu. Mūsų laikas baigės, bet labai noriu išgirsti, kokie tavo artimiausi planai, ką mes iš tavęs išgirsim, gal gyvai išgirsim, ar čia pas mūsų studijoje? Iš tikrųjų, tai šita daina yra pirmoji iš mano planuojamo EP albumo, kuris vadinasi Nejausmas, ir tikrai sausio gale, iš tikrųjų planuoju jį pristatyti, nežinau, viskas priklausys vėlgi nuo pandeminės situacijos, bet planuoju tokį koncertą labai netradicinį galerijoje su paroda, žodžiu, tokį labai konceptualų. Tai tikiuosi, kad galėsiu pristatyti greitų metų ir daugiau dainų iš to albumo. Ir artimiausias koncertas tikriausiai gruodžio 4 bus kalėdų line-up'e. Jo, bet su merginom vėl kooperuosimės kaip ir per kultūros naktį. Tai tikiuosi, susitiksim, susimojuosim. Tai ačiū, ačiū tau, Justė. Lauksim tavęs naujais kūriniais. Justė Kraujelytė buvo su mumis. Mėlėjai, ačiū Jums, mano vedėjai. Ačiū, Kristina, nuostabiai atlaikėjai mūsų idiotų kompaniją su Stano. Štai, Delfinas, Stano ir Deividas Vonkus, ačiū Jums labai, kad buvo čia ryt, ačiū Jūsų gerą nuotaiką. Ačiū, tu fantastiška. Mėlėjai, ačiū, kad buvote kartu, ačiū, kad rytus leidžiate drauge, linkiu puikaus, tokio nuotaikingo savaitgalio, kokį mes turėjom šį rytą ir be abejo, likite su mūsų kanalu.
Perfetto. Nuo pupelės iki puodelio. Tosta. Pusryčiau, nenuobodžiai. Išvaizda gali būti panaši. Tačiau tai, kas svarbiausia, pajuntama. Skonis, švari sudėtis, dovanota gamtos, o atrinkta ekspertų. Pajuskite skirtumą. Livin'.